Thank you.
Kurgi tavo pradžia? Gal ten, kur žodžio pradžia? Kurgi žodžio pradžia? Gal ten, kur žmogaus pradžia? Kurgi žmogaus pradžia? Gal ten, kur poeto pradžia? Poetas prasideda žemė, jo šaknis many ir tavy, savy poeto ieškoki. Thank you.
Thank you.
Yeah.
kardais? Kodėl tu neišmokėjai būt kardais? Tantum quando qui demetiam posteritati aliquid est. Iovataros dios falassuram quiam. Quobus cas nors bent aeneams padarita. Et obus i crudini vosti umoiasi. Jis buvo paskutinis žodis, kaip būna paskutinis ginklas, neatiduotas, neparduotas. Jis buvo žodis.